žinote, vainikai, bet ne, neužtenka į juos tik tai pasižiūrėti. Atėjau, pasižiūrėjau ir nuėjau. Juos reikia stebėti. Prie jų norisi būti. Ir iš tikrųjų verta ateiti prie tokio vainiko, sustoti, ilgiau pabūti. Ir netgi galbūt tik tai prie vieno vainiko pasimelsti už to kaimo žmonės, pamatyti atmintyje jų veidus, jų rankas, jų darbštumą, jų intencijas, pajausti tą šilumą, kurią, rankų šilumą, kurią spinduliuoja šitas žmonių darbas ir tiesiog būti ir tapti tos pačios vienos maldos dalimi, nes šie vainikai yra pirmiausia malda. Malda Dievui, malda Marijai, malda vienas už kitą. Rimtežerių kaimas, kaimo vainikas. Šalia tokio vainiko atsistojus, žinai, žmogus ir pats mažas pasijauti. Taigi, turbūt, kai kuriems mūsų maldininkams, tai šitas vainikas ir virš galvos yra. O čia, tai užinokite, šitam vainike tai yra kosmosas. Visas kosmosas, visa planeta sudėta. Čia viską rasi, nežinau. Ir geltoni žiedeliai, mėlyni, balti žiedeliai, iš šiaudų padarytas kryžius, iš kukurūzų grūdelių supintas papuošta karūna. Čia įvairiausi papuošimai, pupos, linai. 100 metų vėlgi, 100 metų Lietuvai padaryta, pagaminta iš įvairių žolinėlių, grūdelių, augaliukų, šermukšnių. Viskas laiko man iš kviečių paštai papuoštomis tokiomis kaip atramos. Na, štai grikių gėlės. Tai yra ąžuolai su giliukais, lapai, dugnas, na, tai yra tiesiog tikrai žiūri, stebiesi, rožiesi, šipsaisi ir dėkoji Dievui už tokį žmonių darbštumą ir ačiū Rimtežerių kaimui ir panešė žmonės tokią galybę ir lietus lyjo, toks stebuklingas lietus buvo šiais metais. Procesiją ėjom 2 kartus ir pirmą kartą, kai išėjom, tai pliaupė, tiesiog, pasiūtas lietus, kuris kiaurai žmonės permerkė. O kai ėjom antrą kartą, nušito labai saulė ir beveik išdžiovino. Tai toks buvo, visi tada ėjo šipsodamiesi, išprausti kaip maži vaikai ir džiaugdamiesi. Tikrai tokia ypatinga buvo patirtis šis metais procesijos. Thank you.
pabaigoje matome tris vainikus. Taip jau sutapo, kad jie visi trys čia pas mus stovi ir visose trijuose matome Lietuvos kontūrus, Lietuvos žemėlapį, Pelalių kaimas, Trakiškių kaimas, o čia nematyti koksai kaimas, bet irgi nepaprastai gražu, žiūrėkite, Marija laiko savo rankose Lietuvą. Taip gražiai sukomponuoti, kad iš tų ąžuolo giliukų, nes pagrinde ir ąžuolo kontūrai yra, tos pagrindinės kolonos, kurios laiko šį vainiką, ir Marija rankose tiesiog laiko Lietuvą. Lietuva visa, kaip ąžuolo pagaminta kontūrai ir 100 metų iš ąžuolo gilių gėlės. Čia Lietuva yra širdyje, Jėzaus širdyje. Ir taip pat rūtos žiedelis matosi padarytas. Ir viskas taip smulkiai suklijuota, viskas tiesiog su mikroskopu ir pincetu pasidarbuota, kad padaryta. Ir vėlgi trys spalvos – geltona skaičiai, žalia visa Lietuva ir raudona Jėzaus širdis. Lietuva Jėzaus širdyje. Na, tokį grožį tai gali fotografuoti ir paveiksliukus leisti. Tai tikrai yra nuostabu. Štai Pelalio kaimas. Pelalių kaimas taip pat yra ir vainikas ažuolų, ir Marijos garbė, ir žvakelė su geltona, žalia, raudona, ir kryžius, ir Lietuva, ir viskas vėlgi smulkiai, gražiai padaryta, suklijuota nuostabių Pelalių kaimų žmonėms. Taigi, dėkojame, nėra žodžių, tiesiog nėra padėkos žodžių pasakyti. Kaip nuoširdžiai dėkojame mūsų žmonėms už šiuos nuostabius darbus, už jų kūrybingumą ir darbštumą. Tai Dievas atlygina visiems ir mūsų parapiečiams, ir mūsų svečiams. Žinote, vainikai, bet neužtenka į juos tik tai pasižiūrėti. Atėjau, pasižiūrėjau ir nuėjau. Juos reikia stebėti. Prie jų norisi būti. Ir iš tikrųjų verta ateiti prie tokio vainiko, sustoti, ilgiau pabūti. Ir netgi galbūt tik tai prie vieno vainiko pasimelsti už to kaimo žmonės, pamatyti atmintyje jų veidus, jų rankas, jų darbštumą, jų intencijas, pajausti tą šilumą, kurią rankų šilumą, kurią spinduliuoja šitas žmonių darbas. Ir tiesiog būti ir tapti tos pačios vienos maldos dalimi. Nes šie vainikai yra pirmiausia malda. Malda Dievui, malda Marijai, malda vienas už kitą.